Trumpai. Po mišių išeidamas iš bažnyčios pamačiau merginą, kuri kvietė į maldos grupę. Aš prisiminiau visus atvejus, kai pasakiau ne kvietimui į maldos grupę. Susitinkam šeštadienio vakarą, nori prisijungti? Ne. Mes maža grupė, nori ateiti? Ne. Dabar, kai aš prisijungiu prie maldos grupės, ne. Žiūrėdamas į ją, aš iš tiesų pajutau savyje stiprų dvasinį alkį. Kai priejau, ji paaiškino, kad tai nauja koncepcija paremta Kristumi. Tai nauja koncepcija paremta Kristumi, bet... Bet o tai gyva ir uždeganti. Gyva ir uždeganti. Trumpai tariant, tai veža. Ji tiesiog kalba su savo nuobodžiais argumentais, kol jai pavyko užkabinti mano sielą. Supranti, aš ten einu kiekvieną savaitę. Kitą savaitę aš atvykau. Jos nebuvo. Malda prasidėjo. Manęs tai neužkabino. Po pusvalandžio jos vis dar nebuvo matyti, o malda manęs tikrai nevežė. Susirinkau šmutkes ir išėjau. Kitą savaitę aš vis tik sugrįžau. Jos ir vėl nebuvo, bet buvo toks tipas, kuris pamokslavo. Šiandien tikėjimo kelyje esu tik kasdienis asmeninės maldos dėka. Aš permačiau savo kasdieninę maldą. Tipas kalbėjo 45 minutės ir nebuvo nieko, kas būtų taip stipriai mane palietę iki tokio lygio, kad aš nusprendžiau nuo rytojaus atsiversti Bibliją. Po to kitą dieną mano gyvenimas apsivertė aukštyn kojomis, sugrįžau į maldos grupę, giedojau, juokiausi, verkiau, iš naujo giedojau, juokiausi, verkiau, vakar pabaigau uždegiau žvakutę prie ikonos. Man palietė petį ir tai buvo mergina iš kiemo. Ei, galiausiai tu atėjai. Aš buvau su ašarmis akyse išprakaitavęs, bet man buvo vienodai. Aš pasakiau taip, sveika. Trumpai tariant, aš vėl pradedu savo dvasinį gyvenimą. Alleluja, le Seigneur tout puissant règne.